Na ir yra dalykų, kur vis tiek reikia. Labai diena. Pretendavau ir dalyvavau Lietuvos prezidento rinkimuose. Ir rinkimų rezultatas yra toks, kad jį traktuoju ir laikau kaip įpareigojimą man likti dirbti Lietuvoje. Ir jokių kitokių diskusijų būti negali. Bet kaip vertinat, tarkim, kad jūs visą laiką peršate kandidatų sąrašą užsienio žmonių? Perša, va čia jau geresnis žodis. Labai dažnai vyniai jūsų kandidatų. Tegul perša. Tai rodo, kad rimtai vertina. Bet aš mūsų Lietuvos žmonių vertinimą priimu labai tiesiogiai kaip įpareigojimą. Ir tikiuosi prisiekti antrai kadencijai. Kaip manote, ar šitas postas jums galėtų būti siūlomas po šitos kadencijos? Tai yra... O Dieve, aš jau penkmečiais nebemastau, penkmečiais gyvenimo neplanuoju senai, nuo tarybinių laikų.